Abejonės, dėl išlikimo, dėl artimų žmonių likimo, kai gyventi darosi sunku ir pritrūksta vėl jėgų. Nebežinai, kuriuo turėtų būti keliu, kyla daug klausimų, į kurias duris pabelsti. Kodėl gyvenimas negali tiesiog manęs praleisti? Čia nieko keisto, manau, reikėtų man kažką pakeisti. Jei pavargai nuo viso to, kad nieks tavęs nepripažįsta, draugai apsimeta, jog tavęs nepažįsta. Na, tu nesugebi užmigti jau, todėl aš popierius man po savo mišės išlieju. Ir nepabūdo suprantu, jog viskas vėl tas pats, laikas dienė rutina, vėl aplėmė tave, mėginė ir stengės dar kartą atsistot. Save vis motyvuot, išpadyt jėgas, na, greitai pasiseks. Change, but we're out in LA. Give me the dignity. What's the point in living your life without a title and saying you ain't never gonna see the light? It's so mess that you live in the dark. You never understand what is in your heart. It's so written in the sand. You're going through the motion, but the motion's mad. I was so afraid now. I don't wanna know. I don't wanna know. Hey, could you had a bad day, huh? You never ask, you never say, yo. You only see in the eyes of the man who always felt pain, who never surrender, though. But I know that we all should let go all excuses and thoughts while we fight what it's for. When you feel like a dog, want to walk, want to roll, want to shut up, fight up, in a minute, come on! Thank you very much. We are way too bad dance.